Apie skydliaukės ligas kalbama taip pat labai daug. Ir tikrai skydliaukės ligos labai dažnos. Ir labai dažnai žmonės sako, jeigu aš neturiu skundų, aš esu sveikas. Tai turime suprasti, ir aš dažnai sakau savo pacientam, kad simptomų buvimas ir skydliaukės ligos labai dažnai jos neina kartu. Kad skydliaukės funkcija ir skydliaukės struktūriniai pakitimai, tai yra mazgai, tai yra onkologiniai dalykai, labai dažnai eina atskirai. Jeigu būna tam tikri hormonų pakitimai, taip žmogus tikrai tą jaučia ir dažnai ateina. Bet jeigu yra struktūriniai pakitimai, tai yra onkologinis dalykas, vėžys skydliaukės, labai dažnai žmogus jo nejaučia. Ir mes jį labai dažnai nustatom atsitiktinai tiesiog atliekant echoskopiją. Tai turiu irgi atvejį papasakoti. Šiandien dienai jis yra 45 metų vyras. Ir aš jau jį stebiu apie 8 metus. Tai prieš 8 metus, vadinasi, jam buvo 38 metai. Jis buvo siūstas profilaktiškai, jis yra karininkas. Ir jam buvo profilaktiškai atlikti tyrimai, kraujo tyrimai buvo tobuli skydliaukės. Tačiau, kada nusprendė, kad reikia atlikti skydliaukės echoskopiją, ir buvo įtartinas mazgelis. Siųstas į Kauno klinikas. Tas mazgelis išliko įtartinas, mes paėmėm biopsiją, buvo gauti rezultatai, jog tai galėtų būti onkologinis dalykas, tačiau nepilnai. Ir nusprendėm, kad kadangi pakitimai tik vienoje pusėje, šalinti vieną pusę. Pašalinus vieną pusę skydliaukės, pasitvirtino skydliaukės vėžys ir jau su išplitimu. Todėl teko peroperuoti antrąją pusę, tai reiškia žmogus patyrė 2 operacijas. Po to teko važiuoti į Vilnių, kad gauti radioaktyvų jodą. Aišku, skydliaukės vėžys yra pilnai pagydomas, tačiau tai jam tikrai kainavo nemažai. Ir 2 operacijos, ir važiavimas į Vilnių. Jeigu jis būtų kreipęsi anksčiau, kad galbūt mes būtume anksčiau stebėję to mazgo augimą, pokyčius ir būtume tikrai anksčiau diagnozavę vėžį ir išoperavę tik vienu kartu. Tai tikrai labai noriu paaktyvinti, kad skundų nebuvimas tai nereiškia, kad aš neturiu skydliaukės vėžio. O echoskopija yra toks paprastas dalykas, kad ir toks neskausmingas, ir tikrai tai yra auksinis standartas įvertinti pokyčius skydliaukėje, struktūrinius pokyčius ir pasakyti, ar tai yra įtarimas vėžio ar ne. Bet teisingai suprantu, kad, pavyzdžiui, darausi kraujo tyrimus, ten hormoninius paskiria šeimos gydytojas. Ir tai nereiškia, kad aš galbūt neturėsiu kažkokios blogos ligos. Nes taip negaliu būti ramus, sėdėti ir sakyti, ne, man nieko nėra. Aišku, reikia suprasti, kad turbūt tikrai tai nereiškia, kad visi turi skydliaukės vėžių, kurie turi normos ribose kraujo tyrimus. Bet taip, jūs esate teisi, jeigu jūsų kraujo tyrimai yra gerai, tai nereiškia, kad skydliaukės pakitimų struktūrinių nėra. Ir be echoskopo tai niekaip negalėsi pasakyti ir įvertinti. Tai tikrai, kaip aš sakau, tai yra paprastas tyrimas. Ir jeigu jūsų šeimoje yra skydliaukės kažkokių tai vėžių, onkologinių dalykų, apskritai, jeigu yra onkologinių susirgimų šeimoje, jeigu vargina neaiškus nuovargis, tai atlikti skydliaukės echoskopiją verta. Net jeigu jūsų tyrimai yra puikus, kalbant apie skydliaukės. Bet jeigu aš esu 30 metų... Tai nieko nereiškia, mes dėja kartais nustatom vėžį visiškai jauniem žmonėm, vaikam. Apskritai šiandien onkologiniai susirgimai, skaitant skydliaukės vėžį, vėlgi yra labai augantis, turbūt dėl užterštumo, dėl mūsų mikroklimato pokyčių, tai tikrai amžius yra apskritai ne rodiklis. Tai jeigu aš rūpinuosi savimi, tai teisingai suprantu, kartą per metus profilaktiškai atvykti pas gydytoją endokrinologą. Tai yra... Aš manau, kad bent kartą pasižiūrėti su skydliaukės echoskopija tikrai verta. Kartą per metus. Cukraus kiekį ir skydliaukės hormonus jūs galit tikrai pas šeimos gydytoją pasidaryti kartą per metus. Tai yra, sakyčiau, savęs priežiūros
ir savęs rūpesčio ženklas. Nes be sveikatos, kad jokie pinigai, kad jokie turtai, kad jokie materialiniai dalykai tampa beverčiai. Nes tikrai sveikata tai yra mūsų turtas visame kame.